Labas visiems. Šiandien aš darau vaizdo įrašą ne vieną, bet su svečiu. Ir esu su Antanu. Labas, Antanai. Labas, Džemila. Ar tu gali pristatyti visiems, kurie tavęs nepažįsta? Sveiki, aš esu Antanas ir aš mokau lietuvių kalbos užsieniečius jau beveik 8 metus. Trumpai tiek. Gerai. Pradėkime su pirmą klausimą. Manau, kad dauguma žmonių Instagrame, kurie mokosi lietuvių kalbos, žino, kas tu esi, bet gal jie nežino visko, ką tu siūlai. Manau, kad taip pat esi aktyvus keliose platformose. Ir ar tu gali išsamiau paaiškinti, ką tu kur darai? Taip, tai dabar mano didžiausias projektas yra Patreon platforma, kurioje kuriu podcastus visiems, kurie nori autentiško lietuviško turinio, audio turinio su tekstu ir stengiuosi padaryti vieną podcastą per savaitę ir jau esu sukūręs daugiau negu 70 podcastų. Tai čia yra mano pagrindinis projektas, taip pat esu aktyvus Instagrame. Ten keliu dažniausiai arba trumpus video, arba paveiksliukus ir Instagram stories. Facebookas yra panašus į Instagramą. Ten skelbiu naujienas ir savo pamąstymus. Ir YouTube platformoje keliu vaizdo pamokas ir tos pačius podcastus. Skamba labai įdomu. Antra, mano klausimas bus, tu kalbi keliomis kalbomis ir ar tai tau kaip lietuvių mokytojui padeda? Taip, jeigu žmogaus gimtoji kalba yra ta, kurią aš moku, tai kartais galiu paaiškinti jo gimtąją kalbą arba pateikti pavyzdį ir taip yra lengviau suprasti žmogui tam tikrą temą. Tai taip, tikrai man užsienio kalbos padeda. Taip pat aš geriau suprantu, kaip reikia mokyti kitus žmonės, nes aš pats tų kalbų mokiausi ir susidūriau su tam tikromis problemomis, su kuriomis susiduria ir žmonės, kurie mokosi lietuvių kalbos. Tai kaip mokytojui mokėti kelias kalbas tikrai labai naudinga. Ačiū. Ir kas visada tau padėjo mokytis kalbos ir ką tu gali rekomenduoti savo studentams ar mokiniams? Man labiausiai padėdavo klausytis labai daug turinio, kiekvieną dieną bent po pusę valandos, ar netgi valandą, ar netgi pusantros. Tai taip pat klausydavausi podcastų ir skaitydavau podcastų tekstus. Ir tą darydavau kiekvieną dieną ir labai ilgai, pusę metų, metus ar netgi ilgiau. Ir stengdavausi vieną podcastą klausytis ir skaityti tol, kol suprasdavau beveik kiekvieną žodį. O kas būdavo neaišku, užsirašydavau ir paskui išsiversdavau ir bandydavau atsiminti ir kalbėdamas toliau pavartoti tuos žodžius ar frazes. Tai klausimas, skaitimas ir reguliarumas. Suprantu. Ir kaip aš galiu su tavimi mokytis lietuvių kalbos? Kokie yra reikalavimai? Reikalavimai yra turėti noro ir turėti laiko. O jeigu norisi daugiau informacijos, tai galite užeiti į mano puslapį talklikeantanas.com. Ten yra visa informacija, kainos ir man parašykite ir galėsime pradėti. Taip pat galite mane rasti ir socialinėje medijoje visur. Tai visiems, kas parašo, aš atrašau. Jeigu turit noro, laiko ir motyvacijos, tai galime mokytis kartu. Ar ir
Ar tu turi laiko turėti daugiau studentų? Dabar galėčiau priimti 1, 2, gal netgi 3 žmonės, ypač jeigu turite laiko ryte arba dieną. Tai jeigu dvejojate, tai prisijunkite, galėsiu jums padėti išmokti lietuvių kalbos. Įdomu. Ir paskutinis klausimas. Ar linksniai tikrai sunkiausias dalykas lietuvių kalboje ir ar tikrai neįmanoma jų visai išmokti? Ir ar pažįsti užsienietį, kuris tai sugebėjo? Prašom, suteik mums vilties. Man nėra sunkiausia linksniai, bet žmonėms, kurie mokosi lietuvių kalbos, taip, yra sunkiausia linksniai, bet dar sunkiau, manau, yra veiksmažodžiai. Taip, tai mano nuomonė, linksniai nėra sunkiausias dalykas, o kaip juos išmokti, tai kiekvieno yra kitokia technika, bet kuriuo atveju reikės labai daug laiko ir labai daug praktikos, taip kad nenusiminkite ir tęskite, o dėl žmogaus, kuris išmoko linksnius, tai taip, žinau porą atvejų žmonių, kurie juos išmoko, taip kad vilties jums tikrai yra, tai reikia ilgo ir nuoseklaus darbo. Ir koks dar buvo klausimas? Neatsimenu. Tai buvo viską. Gerai. Viskas? Taip. Gerai, labai ačiū už tavo laiką, buvo labai malonu su tavimi ir gal iki pasimatymo. Gerai, ačiū tau už šitą interviu.